Štai, du rimtai pasiruošę vyrukai atvyko į Lietuvos talentus. Ir atrodo ne šiaip rimtai, bet labai rimtai pasiruošę. Kaip sakyt, nu, butelis yra mūsų darbo įrankis. Aha, jūs teisingai išgirdote, butelis. Butelis yra jų darbo įrankis. Matyt, laikas prisistatyti šiems vilniečiams. Mano vardas Rapolas Vareika, man yra 26 metai. Aš esu Vaidas Vaitkevičius, man yra 23 metai. O mes kartu esam... Baro atendėmas. Tai reiškia, kad prieš mus du barmenai, kurie ne tik dirba bare, bet taip pat lankosi ir kituose. Taip, Rusijai man tarasiška. Dažniausiai susirenkam iš kolegų baruose, paprašom, kad neišmestų ir išvažiuojam pirmadienį su dideliais krepšiais butelių. Nes, primename, butelis jų darbo įrankis. Yra tokios dvi sritys galbūt, vat, būtent barmenavimo, kaip savęs išreiškimo ir savęs tobulinimo. Tai viena dalis yra miksologija, ten, kur turi padaryti ko geresnį kokteilį, ko išradingesnį, originalesnį, ko kvapnesnį, ko skanesnį, ar ne? Ir kita pusė yra flairingas, ta, ką mes darom, tai yra iš esmės butelių žungliravimas ir to būtent gėrimo pateikimas, tokia šiek tiek įdomesnė forma. Bet jei lankotės tokiose įstaigose ir patys turėjote suprasti, kad barmeno darbas ne tik stovėti už baro ir nuobodžiai pilstyti sultis. Kiek įdomių žmonių ten galima sutikti? Faktas, kad tai yra įdomus darbas. Tai tu iš esmės visą laiką gyveni tokiam linksmybės sukūrėjai, ar ne? Tai yra neatsibostantis dalykas tuo, kad tai yra visada emocija. Nes tame niekada nėra monotonės, iš tikrųjų. Yra ne vienas žmogus pasakęs, kad kai susirasi mylimą darbą, tau niekada nereikės dirbti gyvenime. Tai va, tai čia yra toksai mylimas darbas, kurį mes mėgstam ir kuris iš tikrųjų atsirado iš tokios, sakykim, labai didelės aistros. Nu vyrai, mes vis laik pas jūs ateinam, dabar jūs pas mus, pirmą kartą labas. Šiaip esam susitikę su tuim, tai sorry. Dar skoloj? Tik sėkmės, kad viskas skristų į orą. Jis nukristų ten, kur reikia. Rankas. Svarbiausia pagauti rankas. Sėkmės. Pagaukit komisiją, pagaukit žiūrovą. Sveiki visi. Sveiki. Pasisakykit vardus, prašau. Aš esu Rapolas Vareika. Aš esu Vaidas Vaitkevičius. Vaidas ir Rapolas, jūs esate kokio amžiaus? Man yra 23 ir metai. 26. Ir ką jūs atstovaujate, kokią hebrą, kokią gildiją, kokią bendruomenę? Mes esam baro tandemas ir mes atliksim baro šou pasirodymą. Baro tandemas ir baro šou pasirodymą. Tu prasme, girtis šlaistysitės po šokio aikštelę, kas per pasirodymus? Ne, tai bus daugiau... Viską pamatysit, bus gerai, žinau. Na gerai, mes laukiam jūsų pasirodymą, pirmyn. Sagging, brother
rappers, I'ma leave it at that. That ain't got nothing to do with rap. Check the backs, expose those cats. Pose as heroes, take advantage of blacks. The government's access will cut the crap. I won't go no, so where y'all at? Fight the power, cause great responsibility. Ask the police, but who's stopping you from killing me? Is that the fiasco's a loop by P? If it's I stand and we believe in TV. Rich bitches, this new thing about snitches. Watch the masses move as the masses switches. System, system, a barely missed her. My soul and just to save my brothers and sisters. Yeah, that's right, Chuck, man. That's what you gotta do. You got to tell them just like that. You know what I'm saying? Cause yo, let me tell you a little something, man. These brothers run around hard-headed. They get a little jealous, you know what I'm saying? Just like that. You know, they try to bring you down with them. But yo, Chuck, you got to tell them just like that. So 20 years later, of course it dawns while consciousness faded. New generations believe in them fables. Gangsta boogie on two turntables. Ačiū labai. Jūs tikrai esat čia be abejo talentingi. Jūs turit talentą mėtyti ir pagauti. ir man labai patiko. Tiesiog stebėjausi, kaip jūs visą tai sugebat, kaip tai mane stebino. Tai buvo absoliučiai cool pasirodymas. Žiūrėti į jūs, jūs prikaustote žvilgsnį, jūs absoliučiai intriguojate, jūs malonu žiūrėti, jūs esate sceniški, jūs esate charizmatiški. Aš labai džiaugiuosi jumis, labai ačiū, kad atvykote į Lietuvos talentus. Ačiū. Tai va, Justinai, koks jūs sprendimas? Aišku, kad taip. Aš tiesą sakant, aš suabejočiau ir duodu jums ne. Tai... Jūs turite du taip ir keliaujate sekantį etapą. Ačiū, vyrai.